ką tu žinai apie regėjimą gilumoje, kai nebejauti savo smegenų, aš tai vadinu mentalitetiniu sustingimu. Kai žmonės kalba per daug padėkti, tam mėšlai sulėti tarp judesi, aš jaučiuosi kaip kosmonautas vandenyne. Ką tu žinai apie regėjimą gilumoje, kai nebejauti savo smegenų, aš vadinu tai mentalitetiniu sustingimu. Kai žmonės kalba per daug padėkti, tam mėšlai sulėti tarp judesi, aš jaučiuosi kaip kosmonautas vandenyne.